susitinka Utenos Juventus ir Panevėžio Lietkabelis komandos pralaimėjo 2 taškų skirtumu. Na, kalbant apie Utenos krepšinio lygoje po Žalgirio, Lietuvos ryto ir Neptūno, čia puikus perdavimas ne vienerius metus Europoje, čia perdavimas į priekį ir 2 taškai iš po krepšio. Na, praėjusius metus žaidė tik vidurio polioje, na, bent jau dažniausiai vidurio polioje pozicijoje, o čia puikus perdavimas po krepšio, dėlimas iš viršaus. Ir šiandien matome iš Čepukačių, 10 sekundžių iki atakai skirto laiko pabaigos ir čia koks blokas. Mindaugas Lukauskis, fantastiškas epizodas, turbūt gėlė, kol kas 20-21 Panevėžio komanda pralaimė, bet Lorenzo Williamso štai taip, sniperis ir turbūt pats geriausias gynybos specialistas nėra, čia štai toks prasiveržimas, vardas klaida, Gytis Rutavičius prie 3 taškų zonos, tolimas šiandienas ir optimistiškai. Dar vienas Bučkauskio labai netaiklus metimas, vienas po krepšių, čia nugarą į krepšį bando Vaidas Čepukaitis, bet Dikso perdamas Čepukaičiui, dėlimas iš viršaus. Rašytas jam Lorenzo Williamsas, 10 sekundžių Lietkabeliui, Williamsas 2+1. Žiūrėjau sakė, kad tikrai keistai jaučiasi trenerio pozicijoje, sakė, kad nori Bučkauskis. Gražiai sužaidžia su Arminu Urbučiu, viskas kaip išėjo Lukauskį. Benas Medžianas iš toli atsako taip pat taiklių metimų. Puikus perdavimus ir Tarolio dėjimas iš viršaus. Rolandas Jakštas netgi griebėsi už galvos. Yra iki 12 taškų. O čia labai sudėtinga metimo metą ir Džemaras Dikas. Sekundės lieka, Lorenzo Williamsas iš toli, taiklus metimas, pataiko Lorenzo Williamsas. Dikso perdavimas ir 2 taškai su pražangą Arminas Turbutis. Krepšinio lygos rungtynės. Galbūt Lietkabelis buvo išsaugojęs daugiau jėgų.